Yo, let's look on my screen. Why? Just say it. It's a picture. It's a funny picture of you. How did you get that? Inferior. Oh my god. No! My dick! No! No! Well, dude, that would happen to you, bro. No! You got 98? On Omega? Die! You actually got 98? Atsiversiu knygą, blėtant. Tu yra tokių knygų, pavyzdžiui, žinojat, kad yra tokių knygų, kur žmonės rašo apie savo gyvenimą. Tikrą savo gyvenimą. Apie karą. Man atrodo, buliografija. Ta prasme, yra knyga. Vienas knygas yra tokios, kur, pavyzdžiui, ten rašo įsivaizduojamus dalykus, ne? Pavyzdžiui, žiedų karai, žvaigždžių valdovas. O yra kitas knygas, kur, pavyzdžiui, yra koks nors žinomas žmogus, parašo visų gyvensinčių. Ir parašo apie savo gyvenimą ir išleidžia. O vieną kartą aš skaičiau tokį, bet man atrodo, ten prigalvota jau kažkas. Na, kad kokia? Vaikas, kad kažkoks su žaibu į galvą ten trenkia vardą, tipo negalima dar sakyti. Kad man atrodo galvos. Ne, tik ten viskas atsiranda. Na, nežinau. O vieną atskaičiau gerą. Žiek, du apie dūmų. Rusijos, kaip iš vidaus. Kaip KGB nedėjo. Kaip KGB darė gerą darbą. Paspėjo dabar. Realybė nuo realybės skiria, kai dar filmą padaro. Ir šiandien, jeigu gerai padaro filmą, tai 100% realybė. Jo. Skirkit. Tokį dalyką. Apie knygų skaitimą turi vieną minį istoriją. Nu, pažiūrė, reikia? Čia yra medžiaga laidos. Ar žiūrėk dabar? Pasiruošiu iš tam podcast'ui. Gerai. Ir atsiprintai. Nuotaika pas mus kaip ir laba diena Lietuva. Jo. Taip. Na, išsiunčiame linkėjimus žuvusių šeimai. Na, Paulius sėdė, sudegė namas ir šeši mažamečiai žaislai. Na, o šiandieną Vilniuje pasirodė kalėdų senelis, kuri šiandieną lipa iš kamino į kamino. Pažiūrim, kaip jiems sekasi.
Na, įdomu, ar tai įlipsime kameną. Na, šitą pašnekėsime vėliau, o dabar naujienos iš onkologinio skyriaus. Kaip bitkoino kaina, bet Dėmes, what the fuck? Dude, what am I doing at this point? Oh my god, my fucking heart is like 170. Vaikui nepatik, vaikui nepatiko. Kitam vaikui patiko. O tas vaikas negerasis, paėmė akmenį ir metė voverytį į pakaušį. Aš įsijungiu, sakai, negerėtis. Kas ten per mirtis iš viso? What the fuck? Okay.